Tai sveiki visi, BFA podcasto žiūrovai, Baltijos futbolo akademija, sulaukusi daug jūsų teigiamų atsiliepimų ir tūkstančių peržiūrų YouTube platformoje tęsia podcasto ciklą, kur kalbiname mūsų akademijos talentingiausius futbolininkus, trenerius bei vadovus ir šiandien čia dėmesio centre BFA pirmos lygos komandos treneris Haroldas Šidlauskas. Sveiki, Haroldai. Labą dieną. Ir Martin Perveinis. Iš Pabradės atvykęs jaunasis talentas, taip pat vienas perspektyviausių Lietuvoje ir vienas pirmos komandos lyderių. Ir kai pradėkim nuo tokio klausimo, kaip jaučiatės čia studijai? Kol kas puikiai, viskas gerai. Ar įprasta tau bendrauti su žiniasklaida? Kiek žinau, tai su Jėva daugiausiai pabendrauju, bet va taip, tai pirmas kartas toks. Jaudinės labai ar ne? Nu, biškiai yra tas jaudinės. Aikštelėje lengviau, ne įvarčiai. Jo, kažkaip. Trenerio jum, kiek jum tenka kalbėti po pergalių pralaimėjimų? Kai kalbina, tai tenka kalbėti. Čia, kaip sakyti, naujas platforma, kur tenka dalyvauti. Tai irgi toks pirmas kartas, sakykim, bet tenka pakalbėti su medija. Ne, įdomu tai, kad Lietuvoje, kiek tenka kalbinti krepšininkus ir krepšinio trenerius, jiem tai pakankamai įprasta, ar ne? Jie net išlepinti dėmesio ir net nenori kalbėti. Futbolui ta žiniasklaidos dėmesys mažesnis. Haroldai, kaip manai, kodėl? Sakyčiau, žiniasklaidos dėmesio tikrai yra ir ypač jis pasimato po kažkokių klaidų ar prastesnių pasirodymų rinkti, nes tame tikrai žiniasklaidos dėmesio labai daug. Bet iš kitos pusės žiūrint, tai man labai malonu ir džiugu, kad to turinio būtent labai daugia. Aš, kadangi pats, kaip jau prieš tai kalbėjom, iškečiau muziką mašiną, kuomet važinėjau į podcastus visokiausius, tai labai smagu, kad tas turinys yra kuriamas. Na, Martinai, tu muzika ar podcastai, ką turi? Kol kas dar muzika, nes neturiu mašinos, nevairuoju, tai kol kas pasiklausau muzikos, bet kai turiu laisvą laiką ir pasiklausau podcastų visokiausių Lietuvos. Na, man koks klausimas vienas toks skamuoja. Futbolas Lietuvoje jau aplenkė krepšinį pagal žaidžiančių skaičių, daug naujų stadionų, daug vaikų ateina žaist fainą varžytis grinamu ar ant vėjos, ar ne, ir Europai neveltų, tai yra patraukliausia sporto šaka. Kaip manot istoriškai, kodėl tas futbolas Lietuvoj nėra aukščiausio dar kol kas lygio ir mes neturim komandą, kuri žaistų čempionų lygo ir Europos turnyruose ir sėkmingai pasirodytų. Atrodo, mažesnė šalis sugeba suburti geras komandas ir reprezentuoti. Kaip manai, Haroldai, istoriškai, kodėl Lietuvoj futbolas nėra toks stiprus? Nu, aš galvoju, kad taip žiūrint, mes įstrigom kažkuriuo vienu metu iš posovietinio to palikimo, įstrigom tose sistemose ir neprogresavom taip, kaip progresavo visa Europa. Žinant tai, kad futbolas numeris vienas sporto šaka pasaulyje ir visi finansinės visos bangos, kiek eina ten tų pinigų investuojama yra, tai pas mus tas buvo šiek tiek užmiršta, tikrai didelę dalį nepriklausomybės laiko mes žaidėme tose pačiose stadionuose, ten gal net labiau tiktų aikštėse, pačiam teko ant smėlio aukti, tai kaip sakyt, tenai va, turėjom problemą ir ugdymas, jaunų žaidėjų ugdymas, tikrai jis buvo sustojęs ir neprogresavo, buvom pasilikę tenai, kur buvom anksčiau. Infrastruktūra ir treneriai? Aš sakyčiau, kad taip. O kaip tu atsiradai futbolio pasakojai, kaip prasidėjo tavo karjera ir kodėl pasirinkai šią sporto šaką Europos karalienė? Aš sunku net pasakyti, bet kiek atsimenu, tai kažkur gal laikraštį pamatėm ar su draugu taip, kieme žaidėm su draugu, eidavom mes Lazdynuose, kadangi buvom, tai tenai prie minties aikštelės būdavo, prie minties mokyklos aikštelė tokia mažytė, gardas vadinamas, tai ten eidavom žaist ir po to kažkaip kalbam, gal pabandom. Ir taip pabandžiau ir atsiradau prie Žalgirio stadiono, legendiniai Marakanoj, pas trenerį Dimą Kartašovą ir taip ir viskas prasidėjo. Na, tau vėliau sekė puiki karjera, ar ne, tu žaidėjai ir Žalgirio B komandai, buvo pagrindinės Lietuvos čempionų komandos dublerėse, FK Vilniuje ir pirmoji lygai praleidė net 8 metus.
Kodėl nusprendė baigti profesionalo karjerą? Tai aš iš tikrųjų taip nuoširdžiai pasakiau savo karjeros, net nepavadinčiau profesionale, nes kaip mano nuomonė, tai profesionali karjera yra, kai turi profesionalius kontraktus. Deja, man nepasisekė tokių turėti. Bet taip, pirmoje lygoje buvau iš tikrųjų gana ilgai. Iš tenai man nepavyko kilti aukščiau. O kodėl nusprendžiau baigti, tai kažkaip vienu metu, kuomet žaidžiau už komandą ir, kaip sakyt, turėjau gauti atlygį, kurį buvau sutaręs, jo negaudau, tai atsirado treniravimas šalia manęs. Ir taip step by step, kaip sakant, perėmė iniciatyvą, visą tą mano norą, visą dėmesį, treniravimas ir taip vieni antri metai ir jau žiūriu, kad aš labiau noriu treniruoti, negu žaisti. Na, sprendimas treniruoti, kaip ir pašaukimas yra toks, ar ne, nes tai yra pedagogo veikla. Jo, aš galvoju, čia treniruoti reikia tam tikrų tikrai psichologinių ir pedagoginių savybių, kur tikrai ne kiekvienas žmogus gali. Na, kaip žaidėjų, ko tau pritrūko, kad pakiltum į aukštesnį lygį, išvažiuotum į Europos komandas ar žaistum toj pačioje lygoje? Labai sunku pasakyti. Aš norėčiau iš tikrųjų pakalbėti apie tai su savo treneriais, bet gal biškį nedrasu. Nežinau, iš tikrųjų neturiu atsakymą. Meistriškumą tikriausiai. Na, kad man dabar jau auga jaunoji karta ir čia tavo auklinis Martinas, kokį tu įmatai aikštelėje, jeigu lyginant su savim, mažų prisiminus? Kaip pasikeitė visas tas futbolas per tiek metų? Lyginant su savim, tai jis dažniau bėga džiaugtis po įvaršį, nes matai nelabai taip sekdavosi, nes gynybai žaisdavo, tai jis tikrai daugiau bėga džiaugtis, bet nu, aš tikiuosi, Martinas techniškesnis už mane bus. Martinai, o kaip tu atsirdai futbolį? Augai Pabradės miestelėje, ten buvo futbolas gyvas? Taip, mes ten su draugais pastoviai eidavom į kiemus lošt, vėliau į treniruotės tas pačias eidavom, ir pas mus ten nebuvo tokių daug stadionų, vienas stadionas per visą miestą buvo ta, tai mes ten susirinkdavom į tą stadioną vakarais ir žaisdavom futbolą, ten labai daug jaunų žaidėjų ateidavo, kurie net nemokėjo spirt kamuolis, bet jiem tai įdomu buvo ir ateidavo visi pažaist. Ir kažkaip va taip pradėjom mes žaist, tada sužinom, kad yra Pabradė futbolo treniruotės, pradėjom ten futbolą lankyt ir va taip kažkaip kilau. Na, Martinai, dabar tau 18, kiek metų buvo, kai tu persikėlė į Vilnių? 14 metų man buvo tuo metu. Kas tave pastebėjo 14 metų ir kas pasikvietė? Kiek žinau, tai mano pirmas treneris Grigorij Kiselį paskambino man, pasakė, ar norėčiau sudalyvauti Vilniui peržiūroj BFA. Ir sutikau su juo, nuvažiavomės į Vilnių išbandyti manęs, nežinau, pasitreniruoti. Ir tuo metu dar buvo treneris Ivanas. Ir kažkaip treniruočių procese jis pasikvietė mane, pasakė, kaip čia tau sekas, kaip kas, ar patinka, ar ne. Pasakiau, kad viskas puiku. Ir kažkaip Ivanas man pasiūlė čia persikrusit ir čia gyvent, išnuomojo man būtą. Ir kažkaip pradėjau čia gyvent, nes atvažiavo dar jis pasikalbėjo su mano tėvais į Pabradę. Tėvai nelabai norėjo manęs išleisti iš ten. Nes buvau labai jaunas, 14 metų, bet kažkaip sutarėm ir atvažiavau čia į Vilnių žaist. 14 metis, nuomojama bute Vilniuje, skamba labai drąsiai ir kartu nejaukiai. Kaip tu pasijautėjus, kai atvažiavai į didelį miestą? Pasijaučiau labai, kai aš pirmus metus tai tikrai susižvaigždėjęs buvau, Pabradė ypač, kai ten atvažiavau pas mamą, pas tėvą, tai sakau, va, išvažiavau. Tai tikrai kažkaip susižaidėjimas tas buvo, bet vėliau su procesu tai supratau, kad čia dar nėra toks lygis, kuriuo aš norėčiau. O kas tave motyvavo išvažiuoti Vilnių ir kabintis už profesionalo karjeros? Motyvavo tai, kad pas BFA buvo geresnės sąlygas treniruotis, buvo viskas tam, kad išaugint iš mūsų talentingus gerus žaidėjus ir manau, kad šitas visas. Tai va. Na, Haraldai, tu pats perimėjai pirmos lygos komandos vairą tik rudenį, padėjai ją išsaugoti vietą pirmoje lygoje, tau kaip jaunam 25 metų strategui, tai irgi kliuvo didžiulė atsakomybė. Kaip jauteis tada, kai sulaukiai pasiūlymą tapti pagrindiniu pirmos lygos komandos treneriu? Keista jaučiausi iš tikrųjų.
O labai buvo sunku, iš tikrųjų, psichologiškai tas laikas. Atsimenu, kuomet jau išsaugojom tą vietą, jau kai sezonas baigėsi, tai su drauge kalbėjau, sakau, pastarasis dvi savaitės labai keistai jaučiuosi, nes neturiu dėl ko nervintis. Tai kai sezonas pasibaigė, visas tas įtampas nuslugo ir tik tada atėjo tas toks psichologinis nuovargis, kad atrodo, kaip ir viskas gerai jau, viskas išlikom čia, bet stresas ima iš niekur nieko. Tai toks ir supratimas pas tas, kad okei, jau išlikom, viskas gerai, tai reikėjo biškį laiko vat, psichologiškai po to sezono. O perėmus tai gerai, malonu, bet aišku, nesinorėtų tokiom, kaip sakyti, sąlygom perimti tą darbą. Ne, taip, jau į gaistrą atėjai gesinti ir gelbėt. Pats esi ten keliariais metais, septyneriais metais vyresnis už savo auklėtinius. Kaip jaunam treneriui pelnyti žaidėjo autoritetą? Aš galvoju, kaip sakyti, žaidėjai, kai esi būtent jaunas, tai aš galvoju, kad žaidėjai visų pirma turi suprasti, kad tu jiems nori padėti. Nepakenkti, būtent padėti ir tai parodyti savo darbą. Ir tuomet atsiranda tas ryšys, kuomet jie tavim pasitiki ir jie tiki, kad tu jiems nori padėti ir tuomet nekyla ten tų problemų dėl amžiaus ar dėl kažkokių kitokių dalykų. Martinai, kaip jum trenerių kaita, kaip komanda išgyvena tą kaitą ir koks treneris yra Haroldas? Haroldas, pasakyčiau, treneris yra labai griežtas ir visi jauni žaidėjai tai supranta ir stengias per treniruotės labai sunkiai dirbti, kad įrodyti treneriui, kad verta starto, verta žaist, nes pas Haroldą tik taip sunkių darbų gali žaist startę. Tai manyčiau, kad Haroldas labai geras treneris ir ta kaita mūsų treneriu, tai manyčiau, kad visi treneriai mums kažko padėjo, tai va taip. Na, diskutuojant apie trenerių kartas, pats esi žaidęs ir vyresnės kartos trenerį, dabar turi jaunesnės kartos trenerius, gali palyginti skirtumus ir darbo metodas? Galėčiau, bet treneris, kai buvo Andžejus pas mus treneris, tai buvo šiek toks atsipalaidavimas komandai, nes treneris Andžejus nebuvo toks griežtas su jaunais žaidėjais, nes gal galvojo, kad čia nereikia to daryti. O Haroldas Šidlauskas labai motyvuoja, griežtai viską pasako, kad visi jauni žaidėjai suprasų, kur čia tu turi bėgti, kur atsidengti. O Ivanas, kai buvo treneris, tai sakyčiau, kad jis visus jaunų žaidėjus tik motyvavo. Ir nežinau, kaip čia. Nu, irgi labai griežtas treneris buvo. Haroldai, ne, iš tiesų įdomi ta riba, ar ne, tarp griežtumo ir gerumo yra žaidėjų treneriai, kur būna kartu su komanda, ar ne, ir praktiškai elgiasi kaip žaidėjai, kiti yra, kurie atsiskiria, išlaiko tokį didelį tarpą. Koks tau artimesnis modelis ir koks esi tu? Kažkaip kol kas, kiek piešiuosi save, tai geriausiai išeina man būt geriausiai galvoju to griežtų draugų, kur turim draugišką ryšį, bet kartu mes turim taisyklės, kurių mes laikomės. Tai iki kol tos taisyklės nėra peržengiamas, viskas yra gerai, bet kartu ir turim bendrauti ir taip toliau, bet turim išlaikyti vis tiek tam tikras ribas ir tam tikrus susitarimus, kurių mes laikomės. Mhm. Tai aš varijot bandau iki šiolį, kaip aš save analizuoju. Nes senoji karta galbūt viskas buvo per tą griežtumą, per ir jebių kiks mažodžių negailėdavo, ne, kartais ir ranką prie žaidėjus vyresnė karta pakeldavo, dabar laikai keičiasi ir ateina daugiau tas vakarietiškas ugdymo modelis. Kuris tavo artimesnis? Tai, kaip sakyt, tarp jų dviejų ir aš kažkur tenai plaukiu iš tikrųjų, nes turiu ir tų, kaip sakyt, riebesnių žodžių kartais iš kišenės ištraukiu, gal net per daug. Reikia pripažinti. Ir kartu tas vakarietiškas, nu, mes mokomės iš to, iš tikrųjų, ką mes gaunam, ką matom, kaip sakyti, tą informaciją semiam ir kiek išeina, aišku, ne viskas iš karto, kaip sakyti, perskaičiau kažkokią straipsnį ar kažką ir, o, reikia taip daryti, bet ne, ieškai tų metodų, kaip tu tam tą informaciją gali pritaikyti savo kasdieniniam darbe.
Ne, treniruodamas bene jauniausia pirmos lygos komanda, vidurkis amžiaus jūsų yra 18 metų. Turi iš kažkur semtis tos patirties, žinių, ar yra, kas tave gali pamokyti treneris, iš kuris tavo yra mentoris, iš ko tu gali pasimti žinių, su ko pasikonsultuoti? Jo, iš tikrųjų, visas tas, kaip mūsų sprendimai tie sudaromi yra taip, yra bendros taisyklės, kurių aš norėčiau, kad mes laikytumėmės, bet jeigu yra kažkokios klausimai, kuriuos aš neturiu atsakymų ir aš nesugalvoju, tai taip pat su direktorium kalbam, taip pat su mano pirmu treneriu Dimitriju Kartušovu kalbu apie tam tikras situacijas, taip pat su Stafu savo, su Švikevičiu Marturu, su Seržu, tai tie fangu, tai kaip sakyt, labai daug komunikacijos ir labai daug pokalbių apie tam tikrus aspektus, ar tai būtų ką darom, ar tai ką daryti ir taip toliau, ir taip toliau. Na, o kaip organizuojamas komandos treniruočių procesas? Kiek kartų per savaitę sportuojate? Sportinės klasės vyrukai sportuoja bene 6, man rodas. Trečianis turim laisvus, jo, ir po to sportuojam antrąjį ketvirtąjį po 2 kartus, pirmadienį ir penktadienį po 1 kartą. Šeštadienį dažniausiai rungtynės būna, tai toks savaitinis ciklas pas mus. O nesportinės klasės vaikinukai, tai gauna 4 treniruotis jiems. Martinai, tu pats mokysi sportiniai klasiai ir esi dabar 12-okas. Taip. Kaip tau sekasi suderinti mokslus ir tokį intensyvų treniruočių ritmą? Tai suderinti, nes padėl labai Vilniaus Fabijoniškio gimnazija ir ten visas sąlygos sudarytos tam, kad tu mokytumais ir žaistum futbolą ir treniruočių procesas ir mokslai iš vis beveik nekenčia, nes viskas suderinta ir ten viskas suplanuota, dėl to nėra jokių trūkumų ir problemų kažkokių, tai viskas spėjau padaryti ir man tai labai gerai. Kaip atrodo tavo diena? Ryte atsikeliu 7, 8 į mokyklą susiruošiu, tada būna treniruotė. 10, bet 8 dar mokslai, tada treniruotė, tada vėl mokslai, po mokslo važiuojam su draugais komandos pavalgyt ir tada į antrą treniruotę važiuojam. Po treniruotės atvažiuoju namo, būnu padarau minimaliai ten pamokas ir su draugais komandos pažaidžiam kokį, nežinau, žaidimų ir einu miegot. Mhm. Tai tokia diena. Minimaliai pamokas jie padaro. Minimaliai. Na, o kaip manai Fabijoniškių sporto gimnazijos galimybė vaikam sporto 2 kartus per dieną stipriai pagerino sportuojančių vaikų Vilniuje futbolo lygį, BFA akademijai konkrečiai? Manau, kad taip, labai gerai pagerino, nes tu gali treniruotis ir tu gali tuo pačiu metu ir mokytis. Tai manau, kad čia labai puikiai mums sudarė visas sąlygas, taip pat ir jauniem žaidėjim. Treneri, kaip skiriasi progresas tų žaidėjų, kurie mokosi Fabijoniškių sporto gimnazijoje ir tų, kurie sporto nesimoko, mokosi kitose mokyklas? Visų pirma, pirminis dalykas, aš pabrėšiau, ko jie nori iš futbolo. Jeigu jie nori tapti futbolininkais, tai čia yra kertinė vertybė, kad jie to norėtų. Tuomet mes atsimušam į treniruočių skaičių. Jeigu treniruočių skaičius yra mažesnis ir jis žaidžia prieš treniruočių skaičių, kur daugiau, tai automatiškai ilgainiui nori, nenori tas žaidėjas, kuris treniruojas daugiau, kuris dar plius turi norą tinkamą ir motivaciją, jis aug žymiai greičiau, ta prasme. Mes norim visi tapti futbolininkais, bet reikia suprast, kad tapti futbolininku reikia tose situacijose būti daugiau. Tai būtent tos papildomos treniruotės tai ir leidžia žaidėjom būti daugiau situacijose, kurios yra kartais kritinės, ar išdirbimai tie patys situacijų. Tai mano nuomonė, daugiau darbo yra geriau. Na, taip, tik klausimas man, kaip manai, ar įmanoma žaidžiant Lietuvoje tapti geru futbolininku, juk ir jūs žaidėjai važiuoja į peržiūrą Italijos klubuose, užsienio klubuose. Ar tinkamos sąlygos pas mus jauniems žaidėjams atskleisti ir tobulėti? Jos yra gerėjančios, aš nepasakyčiau, kad jos yra tobulos ir tik tai, kaip sakyt, tuoj pradėsime skepti profesionalių žaidėjų su aukščiausiam lygui kaip blynus. Jos yra gerėjančios ir tai labai gerai, bet yra dar kur stieptis mums iš tikrųjų. Ne, BFA iš tikrųjų padarius yra neįtikėtinų žingsnių. Moderniausia arena Vilniuje ir galbūt net visoje Lietuvoje, ar ne, surinktas perspektyviausių ir geriausių trenerių kolektyvas, kurie jau
auklėtinių savo pasikvietė, Ivanas susiauginė savo kartą. Ko dar trūksta BFA, kad jinai taptų elitinė ne tik Baltijos, bet ir šalyse, bet ir Europai? Infrastruktūros vėl. Mes turim areną, mes turim palankesnės sąlygas dirbti žiemos laiku, bet reikia suprasti, kad viena arena yra gerai, bet dvi yra dar geriau, o trys būtų dar geriau. Tai reikalingi aikščių plotai, reikalingi vėl geresni treneriai ten, geresni už mus, arba mes patys turim dar tobulėti dar labiau, kad visų pirma, infrastruktūra, kad būtų elitinė, tada treneriai, kad būtų taip pat elitiniai, ir tuomet mes galim tikėtis elitinių futbolininkų, nes jais nėra gimstama, jais yra tampama, tai o pedagoginiam darbe, tai turi būti pedagogas, kaip sakyt, tas žmogus, kuris padeda jam tapti elitiniu sportininku. Na, Martinai, tau teko dalyvauti ar ne Italijos klubų peržiūrose, kaip ten atsidūrė, kaip jie tave pastebėjo, kaip jie pasikvietė? Pastebėjo, tai manau, kad dėl rinktinių, dėl BFA varžybų pasikvietė Torino, nuvažiavau ten, buvau ten du kartus iš tiesų, pirmą kartą nuvažiavau, tai su draugu Danieliu Bukeliu, iš irgi iš sportinės klasės, ten treniravomės dvi savaitės, man atrodo, ir bandėm savę ten atrast kažkaip, tai manau, kad dvi savaitės ten prabuvom, gavom geros patirties ir važiavom tada aš, kiek pamintu, tai atvažiavom mes dviesi atgal ir po kokios mėnesio mane vėl pasikėdė, bet jau vieną. Tai važiavau antrą kartą vienas ir irgi į peržiūrą ir pasakė, jeigu tu va čia praeini viską, savaitę pasitreniruoji, gerai viską padarai, tai mes tave pasirašysim ir čia gyvensi Italijoje. Bet man to nepavyko padaryti, užsikabinti ten, buvo daug geresnių polėjų atvažiavę, tai ir atvažiavau atgal. O kuo skiriasi lygis čia pirmoji lygoje ir ten Italijoje? Tu Primavera komandai treniravais, ar ne? Taip. Tai pasakyčiau, kad nieko nesiskiria beveik, nes ten daug jaunų žaidėjų irgi buvo ir irgi buvo legionierių, kurie buvo iš kitų šalių, tai ten tiesiog reikėjo daugiau fiziškai dirbti ir visas treniruotis buvo taktinis, ten nebuvo, kad tu ten vėliau kur turi bėgti, tai va to biški skyrės ir manau, kad nu, ten tiesiog fiziškai turi būti stiprus, kad jeigu tu nori žaisti aukščiam lygiai. Tai kaip manai, kad pritrūko fiziškumo, kad gautum kontraktą? Manau, kad taip. Na, treneri, klausimas tau, krepšinė ar ne, dažnai lietuviai irgi yra kritikuojami dėl prasto fizinio pasirengimo, kad amerikiečių, prancūzų, ispanų, italų, serbų komandos fiziškai yra stipresnės. Kaip yra futbole? Ar mes čia tikrai atsiliekam taip stipriai? Aš iš tikrųjų taip galvoju šiuo metu, nežinau, gal ir klaidingai, kad tai yra mūsų problema, bet jinai tikrai nėra vienintelė, ta prasme, tiek technika, tiek žaidimo mąstymas, tiek fizika yra problemas, kur mes tikrai turim stieptis. Fiziškumus galima sutvarkyti iš tikrųjų, nes tinkamas darbas ir tinkami dozavimai, tai, kaip sakyt, gali lengviausiai išspręsti. Bet irgi čia labai toks slidus klausimas, nes tu negali, jeigu taip moksliškai su lietosim skaidalom žaidėjo padaryti reaktyvinių žaidėjų, tai irgi taip atsiremčiau dar kartu į tuos fiziškumus kalbėdamas apie atranką. Mhm. Ar mes tikrai turim tokio dydžio atranką, kokią turi visas kitas Europos top futbolo pasaulis. Tai, nu, akivaizdu, kad atsakymas yra ne. Tai, bet galima ir sakyti, kad taip, atsiliekam ir fiziškai. Ne, tikrai taip. Naujausiais duomenimis futbole buvo apie 30 tūkstančių futbolo žaidžiančių žmonių Lietuvoje. Tai aš įsivaizduoju, kad Vokietijai, Ispanijai ir kitose šalyse tie skaičiai yra... Vieno miesto skaičiai. Vieno miesto skaičiai, taip. O Vilniuje turime apie 5 tūkstančius vaikų, kurie žaidžia futbolą. Atrodo, imtis didelė visai, bet kaip tu sakė, infrastruktūros dalykai, ne, kad kartais sporto salėse krepšinio vaikam tenka ant grindų gai, net kaimuolį tikrai nepadeda vaikam aukti ir tobulėti.
Na, bet tikiuosi, kad šitą problemą išspręs Vilniuje dygsta aikštelės, ar ne, prie mokyklų? Jo, labai, labai smagu iš tikrųjų dėl to. Ir tų aikštelių yra visokiausių ten pagal dydį. Tai labai smagu, nes mažesnėm aikšteliam gali naudotis mažesni vaikai. Aišku, jau tiem, kaip sakyt, vaikinam, kurie jau eina į futbolą 11 prieš 11, jos tampa biški per mažas. Tai tikimės, kad ir tų 11 prieš 11 aikštelių dygs. Bet dėl to, kad tos aikštelės dyksta ir jas dyksta, kaip sakyt, nenatūralios vėjos, tai mums tikrai padeda, nes kokybė išsilaiko ilgiau aikštelių ir tai smagu yra. Na, kalbant apie dar vieną smagumą, smagu, kad šiemet BFA pirmos lygos komanda stipriai atsijaujino 2006, net 7 metų žaidėjai prisijungė prie Martino, kuris dabar jau veteranas, būdamas 2004 metais gimimo. Kaip pasijautė tas atsinaujinimas ir gali palyginti praėjusio sezono ir šio sezono komandas? Praėjusio sezono komanda, jeigu taip paskaičiaus, iš tikrųjų skaičiais negaliu pasakyti tiksliai, bet šiais metais tikrai esam jaunesni, bet koks mūsų pagrindinis pliusas yra prieš mūsų komandą, kuri buvo praeitais metais, tai kad mes esam komanda, kuri nori. Tai šitą vat norą aš tikrai noriu pabrėžti, nes vaikinai padaro labai labai daug darbo. Treniruočių metu, varžybų metu. Tai tokia vat mūsų komandos pagrindinis pasikeitimas. Taip, atėjo jaunesnių vaikinų, bet nu, kiek jie bežaidė, tai vien tik pozityvas. Vien tik pozityvas. Ne, Martinai, tu praeitą sezoną buvai rezultatyviausios komandos žaidėjas. Kiek įvarčių pilniai pirmoji? Aštuonis pirmoji. Aštuonis įvarčius, šiemet turi konkurenciją, į tavo nugarą kvepuoja jauni du polėjai, kaip pats jauties, ar jauti tą konkurenciją? Tai man pačiam tai labai smagu, kad yra ta konkurencija, nes pačiam smagiau žais, smagiau kažkaip mušti įvarčius, nes per konkurenciją tada sunkiau pradėti dirbti ir nori, kad tave pastebėtų treneriai, o ne jaunesni žaidėjai. Ir manau, kad pačiam tai geriau su konkurencija negu be jos. Na, o kalbant apie rinktinę, kokia ten konkurencija, esi nuolat kviečiamas į savo amžiaus? U18 rinktinę, ne? Dabar U19. Tai konkurencija ten irgi labai didelė. Turim ten bus 4 polėjus, kurie tikrai yra geri. Ir manau, kad per nu, rinktinė ir konkurencija labai svarbi yra, nes vienas žaidėjas gali žaisti užsienį ir atvažiuoti atsipalaidavęs, o kitas žaidėjas gali žaisti Lietuvoj. Ir turėti tokį pat lygį, kaip tas, kuris žaidžia užsienį. Tai per tą konkurenciją tas žaidėjas gali geriau žaisti, geriau rodyti savo geresnius rezultatus. Kiek yra tavo žaidėjo kviečiami nuolat į rinktinę? Oi, labai sunku atsakyti iš tikrųjų dabar. Tai kokį Martiną tikrai turim vieną, prie kurio su ranka pridės šiek tiek ilgiau. Bet tačiau būrys yra 6 metų žaidėjai, turim du 5 metų, kurie yra kviečiami, bet taip skaičiui pasakyti, tai tikrai medalio nesidedu niekaip, negaliu tikslaus skaičiaus pasakyti, bet jų turim tikrai ir aš sakyčiau, toje komandoje, kurią turim, pirmoje lygoje, tai taip suma sumavos 10-15 tikrai yra, kurie yra kviečiami. Geras, tai jūs esate tokio rinkinės pagrindo komanda? Nu, tikrai reikia nepamiršti, kad čia per visas rinktinės. Bet smagu ir su talentingiausiai šalies vaikinas. Matom kokybę, aišku, kai kokybę matai, tai iš viso šitas darbas malonumas. Kai pasakai ir žaidėjai gali padaryti ir dar kartais geriau padaryti, negu pats tikės, kad išeis. O kaip adaptacija su vyrais? Neblogai startavot šiemet pirmoj lygoj. Pats patenkintas rezultatais? Jo, iš tikrųjų, kol kas. Taip, bet pastoviu kalbu su vaikinais, kad čia yra tik tai pati pradžia. Čia labai ilgas periodas mūsų laukia ir mes nuolatos turim būti susifokusavę ir susikoncentravę į tą tikslą, papulti į tą aštuonetą, kur mes norime būti. Ir taip, kaip sakyt, toliau turime judėti. Pradėjome, kaip sakyt, neblogai. Bet reikia dar geriau. Na, o kas sunkiausia adaptuojantis su vyrais? Kokie iššūkiai vaikams? Sunkiausia yra
ypač tiem vaikinam, kurie tik tai ateina pirmą sezoną į vyrų futbolą, tai yra tų vaikiškų klaidų nedarimas. Nes vyrai baudžia ir baudžia negailestingai, tai čia yra pirminė problema, su kuo susiduriam, kuomet turim žaidėją, kuris turi mažiau patirties vyrų futbole, nors jis gali būti techniškas, protingas ir taip toliau, bet už kiekvieną klaidelę tu gali būti nubaustas. Tai dažnai kerta per komandinius rezultatus, bet individualiai tai tikrai žaidėjai dėl savo klaidų pradeda augti greičiau. Na ir treneriai lygiai taip pat. Tikrai taip. Tikrai o kalbant taip. Apie trenerius, kas yra tavo idealas treneris, į kurį lygiuojas? Oi, turiu, nežinau, vieną tokio vienintelio ir numylėtinio neturiu. Pasižiūriu į trenerius gal labiau taip savybės išskiriu. Tai Simeone labai patinka dėl savo tos tokios Simeone ir sakyčiau ir Klopas dėl to būtent emocijų, to tokio emocijų netvardymo net kartais. Tai tą tokį, kaip sakyt, akį ant to turiu, labai patinka tas Guardiolos užsispyrimas daryti savo, ką jis nori daryti. Tai čia vėl labai svarbus dalykas, aš galvoju, treneriui. Ir dar Mikelis Arteta patinka būtent dėl to, kad Arsenalą treniruoja. Bet tokią vieną, žinokit, negaliu pasakyti. O tu, kas tavo mėgstamiausi futbolininkai? Į ką tu lygiuojasi? Tai lygiuojasi į Lewandowski. Tave su juo lygina? Taip, nes mušų įvarčius būna, kad tuo pačiu metu, kaip ir jis Bundeslygoje, taip ir aš pirmo lygoje. Tai dėl to ir dažniausiai ir dėl to ir lygina. Nu, man atrodo, Lewandowskis biškį dažniau muša ten Bundesliga. Gal ir tu šį sezoną muši daugiau nei 8, kaip man atpagerinčiai, bet... Tai tokiu, turiu tokį tikslą užsikėlęs. Treneri, kaip tu galvoji? Prisižadėjo. Tik jeigu muši vartus, jį muš. Nu taip, teisingai. Na, kalbant apie svajones... Žiūrėsim šitą podcastą kartu po 10 metų ir kaip manai, Martinai, kur tu būsi po 10 metų? Kokia tavo svajonė? Pasvajok drąsiai. Mano svajonė tai išvažiuoti į užsienį, užsikabinti ten ir pasirašyti gerą kontraktą su kažko gerų garsių klubų. Kokio lygio labiausiai norėtum žaisti? Kur tavo širdis? Serija. Italija? Taip, arba Valyga ta pati. Ispanija. O tu? Patinka jam makaronai labai, dėl to Italijoje. Kaip skanu. O tu kur norėtum dirbti? Ką norėtum treniruoti? Aš norėčiau dirbti profesionaliam futbolo klube. Tai va tokia va mano labai paprasta svajonė. Na, yra keli lietuviai, kuriems visai pavyko, ar ne? Yra, ir iš tikrųjų labai įkvepintis dalykai. Kaip man iš trenerio pusės matyt, kaip bendrataučiai sėkmingai žingsniuoja tuos žingsnius, kaip sakyt, tai tik duoda įkvėpimą. O ko reik norint siekti svajonės? Reik laimėti pirmą lygą, po to patekti į ją, ar kaip tu gali pastebėti? Oi, čia... Jau tie keliai nežinomi, kaip čia viskas gali atsitikti ir kas turi atsitikti. Bet kokiu atveju, kad pasiekti tai reikia laimėti futbolo rungtynės. Tai pagrindinis dalykas, aš galvoju. Na, taip, viena po kitos, o to čempionatas su rinktinėm, ar ne? Ir... Čia jau, jo. Pergalės geriausia reklama. Jo, tai trenerio karjerai būtent. Gerai, vyručiai, na ir pabaigai sužaiskim tokį žaidimą, turim blitz turą, esu paruošęs 5 klausimus, turėsit žaibiškai atsakyti. Čia kartu? Aš po vieną jūsų klausiu, okay. Gerai. Tai pradėsim tada nuo tavęs, Martinai. Tai pilnas klausimas, jeigu būtum, galėtum pasirinkti, koks būtum gyvūnas, bet kokį gyvūną gali pasirinkti, bet koks gyvūnas būtum? Tai žvakė, nežinau, gal lion. Liūtas, ne? Liūtas, jo. Tinka tau liūtas karai. Šokoladukas. Na, trenerio, tu? Vilkas. Kodėl? Kažkada perskaičiau Facebook'e. Vilkas niekada nešoka cirke. Tai mane įkėpė. Patiko, ar ne? Taip. Na, taip. Nepagausiu jo nieks, neuždarysiu, ne į narvelį ir nevežios. Ko visada galima rasti tavo šaldytuvę? Tai... Pieno, man atrodo. Ja. Mėgsti? Ja, nes labai dažnai geriu tuos pusryčius sausus, tai pienas tikrai padeda. Ne, Harijo, pas tave alaus? Ne, alaus tai nerasi, nes jeigu yra, tai jau nebėra. Žinoma, jokauju, bet tikriausiai kumpio arba dešros, nes užadėti nelabai mėgsta užkandžiauti prieš miegą. Reikia pasirūpinti. Ar baigi, kad nors pamiršęs rungtynės? Ne. Niekada? Niekada. O tu? Rungtynių? Ne. Rungtynių ne. Rungtynių laukiamas. Laukite, ne? Tikėkime, taip ir bus. Ar turit kokių fobijų? Tai
fobija, tai bijau šitų aukščio daugiausiai. Tai va. O tu? Nesenai sužinau prieš porą mėnesių, kad labai nejaukiai jaučiuosi, kai žinau, kad vandenynas yra labai gilus. Tai būtent būdamas laive labai nejaukiai jaučiuosi dėl to. Tai biški gal vandens reikia pripažinti. Nesupratau. Na ir jeigu galėtum pakviesti bet kokį pasaulio žmogų papietaut, kam paskambintų? Tai manau, Lewandowski. Norėtume, ne, su jo pasikalbėti. O tu? Jeigu greitai, pirmą mintį Simeonės, sakyčiau. Italijos sustiktų. Ispanijai. Na, tai ką, linkiu jums iš tikrųjų, vyručiai, kad įsipilytų jūsų tas svajonės ir galėtumėt ne tik su treneriais, treneriu papietaut ar žaidėjų, o ir kartu pažaisti vienoje komandai ar padirbėti ir treniruojant kartu. Ir labai smagu matyti iš tikrųjų lietuvius geriausiose pasaulio lygose, geriausiose pasaulio komandose, o viskas prasideda čia nuo BFA, tai linkiu jums gerą sezoną, ačiū labai, kad atėjote į mūsų podcastą, BFA turi jums dovanų, dabar kai gersit kavą rytinę, prisimins šitą podcastą ir tas svajones, kurios tikiuosi motyvuosius į priekį. Ačiū jums. Ačiū už pakvietimą. Ačiū, kad atėjote. Sėkmės ir kitų susitikimų BFA podcast'e. Visą gerą. Thank you.